Sveiki atvykę vėl į pažaiskim Resident, tai yra Dino Crisis antrąją dalį. Ir pradėkim nuo ten, kur išsaugiau žaidimą paskutinį kartą. Ir buvo viena keista problema man su žaidimu. Pavyzdžiui, aš buvau pasileidęs tą patį failą žaidimo ir jis man neėjo toliau. Rodyti tą keistą intro filmuką, ten kur tipo nukrekinta, na gal nieko. Gal kas čia per velniava, gal pultelis neveikia. Spaudinėjau viską, pabandžiau su klaviatūra, tas pas. Pasileidau Resident Evil 3 per emuliatorių, pasirodo pultelis veikia. Tai kažkaip sugebėjo iš tas pirmasis failas antrą kartą nepasileis toliau. Nesupratau, kas čia per velnės buvo. Čia man tas judavodis atvirys duris. Ir taigi aš pasisinčiau kitą failą, to pačio regiono. Nes kitaip išsaugotas žaidimas netinka. Ir tai yra ši, jeigu ne to nesąmonė, būčiau jau greičiau padaręs antrą dalį video. Bet yra kaip yra. Nu. Mirk. Kaip jie sunkiai šaudosi. Skyvas. Jėtų Marija, kaip jie sunku nušauti. Aišku, čia stomus gyvūnas, bet jėtų Marija. Yes, kodėlgi ne. Kažkur skaičiau internete, kad galim dėti išvengimo smūgius, bet paklaizduokit kokį žaidimo meniu, dar ką nors. Dar kas nepatogu, kad jeigu nori įsijungti žemėlapį, būtinai turi įsijungti šitą langą. Nėra iš kad iš karto. Žemėlapis irgi neaiškus. Rodyti tikrą mėlyną vietą. Kažkodėl aš pagaliau girdžiu muziką. Čia dėl kito ROMO failo, o tik dabar muzika atsirado. Nieko neatsitiko. Tik jis manęs nenudės, nes aš kiek aš čia teturiu ginklų. 5 kulkas, nu, abejoju. Oh yeah, persirinkimų kambarį. O tai. Kas nebus čia kokio. Okei. Nothing useful, o, taip. O, kulkos, gerai. Dar tai, kažkas skaičiau internete, kad tipo galime užmigdyti tuos dinozaurus. Dar galime kažkaip ten maišyti ten kažką ten ginklas, nesupratau, kulkas irgi kaip trečiai Resident Evil daly. Alo. Taip. Before tonight's experiment, the chief and Dr. Kirk will be having a meeting on patrono aukšte, pirmą valandą. Nustatyta, kad ir šefo kambarį. Pasiimti, na. Pakulkų pasiimti iš tardino kambario. Ginklų kodas 0426. Tai ten, kur aš buvau? Ne? Koks kodas? Pasibėgų neįsisaugo, ką perskaitą, nu galėtų. 0426. Nu, pabandysiu ten atgal nueiti. Tai. Gerai. Grįžtam atgal. Su to įsisaugimu irgi keistai, čia tik checkpointas koks. Ačiū, kai vėl išeisiu iš to kambario, vėl dėl įsisaugos. Nu, bus matyti. Gerai. 0
4, 2, 6. O, tiko. Labai gerai. Main entrance. Kad ir kur jis būtų. Kas čia? A, visi nėra. Nu, pistoleto šovinį irgi nepakenktų. A, no, no, no. Pala, šeisiu. Iš ten, kur atėjau. Pala, čia. A, ne, čia nieko. Svarbaus. A, gerai. O kodėlgi ne? Čia visiškai nežaisa žaidimas, aš tikrai nenumanau, kiek aš išgyvensiu, kiek panašiai. Tad, taput keista. Gerai. Ten buvau. Ala, čia dabar nieko nėra. O šiaip ar ta... Nesąmonė jau. Neatsimenu tiesiog visiškai. Kaip suprantu, nebūtų vieta. Bandom. Tik jos neužšaudys manis. Šūžiai. Viskas metalizuota. Jei. Increase potency. Select the mix icon on the subscreen before use. Should I check? Gerai. Tik jis neužpuls koks 100 dinozaurų vienu metu. Skaičiu, kad visam žaidime yra tik 3 ginklai. Ar jūs jokaujat? Neveikia. Ai, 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 ai. Gerai. Čia kas? Yes, you have used the entrance key. Georgina. O, taip, tavo šiek net didelė pasvėjau. Big booty bitches. O, man čia nepatinka. Tam balandis apie lėdą. Oh yeah. Buckshot loads dispersed to hit wider. Vienčiau šoviniai, kaip suprantu. Ne. Jei, kortelė. Teik. Yes, yes. Svarbus dokumentas. Jep, keis iš tų disku. A file of personal changes. Will you read the file? Yes. Personal changes of researchers. Old section. Special aircraft experiment room. Third energy physics laboratory. 570036. 570036. Pabandysiu susimti 570036. Gerai. Iš jau žankinktų. Teleport. Tik nesakyk, čia žaidimo pabaigoj. Prabėgsi per pirmą analizę zintyvų. Kaip jie gali Nino Crisis panašų zintyvų, kad ir kokį sužėtį neprasme. Pavyzdžiui, vėl iš kokiai sektasplanė ir šokai. Kaip ir šit... Kaip ir pirmoji Resident Evil daly. No, don't go! Didžiulės durys. Nu ką, lieka tik į viršų liupti. Tik jis, kai debilai neužpuls. Na, reik paspausi ksiuką. Gau čia automatiškai lips. Gau kaip ir trečią Resident Evil dalį. O, taip. Kiek iš to pilko? O, pažiūrėjau. Penkias, vis penkias.
Ne, охрана условно. А где? Ланулись. Прямо в шукода. На спинке септини. Фах, какие могу срочить. А, щет. Ай-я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 й! Pasisengsiu kitą, kad bus saugesnis. Bet man tik kulkų užtenka. Vis penkios. Bet tik čia gražuolį. Penki! A, šūdas neužtenka. Ai, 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 ai. Kai tu šodgan? Aš neatsukau. Ai. Aš turiu tokias tabletės. Geriausia būtų bėgti. Ai, ai, ai. Čia tikrai vinčio. Jūs. What? I mean, god damn it. Dievo meilės. Jie to negali automatiškai. Kokie nesąmė. Ai. Pasistengti. Tai yra taip. Čia jau normaliu vaikšto. Vis tik kaip iššipus. Švengimo būdėsiu. Nesarau. Aš. Kas čia? Neturiu žalio supratimo kitą kartą. Gerai. Kas čia gero? Neveikia dabar, ką man daryti? Bėk, mažulė, bėk. Čia tokia kamera buvo, gal kas nors užšoks. Ai, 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 ai. Galėtų būti kaip Arsene Silent Hill, ten... Tipo, Vedorsa Jammed, dar kas nors. Iš kur šį jų? Communication dinner room. Ne, čia nebuvo. Hello. Reikia energijos, o ne? As a result of tonight's experiment, a strong magnetic storm may occur. Consequently, the communication department closed at 6 p.m. Blah, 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 blah. Ai, tu Marija, reikia man tikrai kur nors kodą užsirašyti. Laukia toj prisimsiu. Kokį sasunuką.
Okei. Aštuoni, vienas, penki, devyni. Tokiu būtų, kad išsaugotų tos failus. Aštuoni, vienas, penki, devyni. Gerai. Ta. Patent vien raidės ta buvo. Make sure that your stuff becomes familiar. DDK. Kas tas DDK? Ta. Oh. Kas šiaip rodai? You will need drive codes. Elimination key the letters to be really the correct code. Be sure to try this out setting by setting an actual DDK to the door locking device, for example. In above case, the correct password would be open. Tikrai? Gerai, ką tad gal bėgsiu? Ką tad apžiūri? Gerai, dengsim šį. Papadysim savo langą atsiverti. Ania. Open. Oh. Fuck you. Šonės kulkas. Užteks gal. Ten išgazina. Ta. Gerai, bandom open. Ne. O, čia visai kitaip. Vis dėl tai išmašiau. Nice! Gerai, kad čia nes Silent Hill stilius. A survivor! Ta. Are you from the rescue team? Yes, I am. Do you know where I can find Dr. Kirk? Kirk? That fool! What's he plotting now? What are you talking about? Here. Take this. What's this for? I don't know. Told me. Extremely vital. It's supposed to be panel that can unlock an electronic block. Thanks, mate. Jokio užrašo. Aha. Yes, I will take this. Sword. The various miniatures are lined up here. Well, all seem to be weapons. Aha. Būtų tokių weapons. Kas šiaip nesamės. Kiek tu čia tų diskų raktų? Jė, tu Marija. Nemanai, kad gana?
Sublazer. No. Ką? Aš kaip medūzis displeja ar tu spaus ant refrainerio. Wow. Kaip perti tuos itemus su raktais? Kaip aš padariau? Ai, viršui paspausiu. Ką aš žinu? Yes, chill. Nukišk. Dėl dievo meilės. Kur tai dar klausia? Čia gal tas kodas? 8-1-5. Ne, čia kitas visai. Septyni, nulis, trys, šeši. Ne, čia pamažai skaičiukų. Jei dabar pabandom atgal, tai yra kitaip sudėtų. Left. Ir... Ok. Dešinė. Gerai. Oh, fuck! Shit, nesitikėjau. Oh, you got to be kidding me. Shit, rimtai žazino. Skaip kažkur iššaudyti į laiką savo. Savo žaizino. Viskai dar kulkas beriklo, išlyšiau. Oi. Jei, turi tą nesąmonę. Gerai. Čia nebus. Dinozauriukų būrė. Chemical manual. Supraušiau, lalalala. O, rapu. Dabar aš ką jie daro. Ačiū. Gerai. Pamysim chemicals were following two types of supplies. Okay. Recovering type, it quickly recovers loss of vitality. And anesthetic type applied to the head of bullet or needle. It can put the target to sleep. Aišku. Supplies that produce by chemicals can make me additional. Nu, gali jie būt daugiau pavyzdžių, bet anesthetic, nu, yra kas aišku, kas čia. Bet šitas yra 8-1-5-9. Yay! You can remodel your handgun into. Ooh, yeah!
la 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 la. Taip, aiksi, šiaip savo. Gerai. Dabar žaidimas daugiau įtraukė, nes pradžia tai buvo gan tikrai nubodo, kad dabar gali pagaliau tyrinėti čia viską. Ir pagaliau muzikas atsirado. Tai dėžės tu mes gal. Aha, stunk, stunk mažulė, stunk. Jei, jei, jei. Jei. Increases the potency of items on aesthetic properties. Yay! Gerai, lip žemyn mažulė. Pala, jaučiu nubėsiu dar tą krodą užsirašyti, kur užmušau. Ir manau užsaugusiu žaidimą. Bėgam, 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 gal neužpuls dinozauras. Tikiuosi, kad ne, nes jis buvo piktas, kaip tilviukas, aha. Registration number. Pala. Report. Palgi buvo kodas sumautas. Suskaitas atsimenu, va, 570036. Visą rašysiu. Nėra viso pikto. 570036. Gerai. Referred energy physics special effects going on. Okay. Galim būdėti iš čia. Taip, taip, taip. Taip, taip, taip. Tinkusam iš čia ir išsaugiam žaidimą ir... Bus gerai. Keikti dinozaurai. Galėtų būti normaliai užsaugot žaidimą. Yes. Ir antrosios dalies pabaiga ir... Sakau, iki kito video. Iki!